žiauri tikrovė. Sveiki visi, 11 valandų ir 5 minutės Lietuvoje, kaip ir įprasta, penktadieniais tokiu metu pulso eteryje žiauri tikrovė. Ir Aivaras Lileika, nepriklausomas istorijos tyrėjas, ekspertas ir šiaip, kaip sakant, žmogus enciklopedija. Labas rytas, Aivarai. Labas rytas, klausytojai. Iš tikrųjų, ne, kelintą laidą džiaugiamės nuostabią muziką skambančią, su mielonumu enigma lietuvišką kažkas priminė man tokio. Šiaip netgi galbūt neatsitiktinai, nes nežiūrint, kad atsitiktinai aiškus, Arui dėkingas už šitą muziką, dar kartą. Beje, yra kompozitorius, ar ne, šio? Taip, nu, sakykim, tai, bet neatsitiktinai šiandien sutapo taip, kad toj muzikoje prasimuša tiek lietuviški sutartinių ritmai, tiek rytietiški, mongoliški, arabiški motyvai, nes šiandien mes kalbėsim būtent apie tą laikotarpį, kuriame mes perimam iniciatyvą iš mongolų, iš aukso ordos visoje Europai. Ir ta muzika savotiškai vat, yra tapinė tos tikrovės anometinės. Ir čia visiškai atsitiktinai, tiesiog aš vat, paėmiau, įdėjau šitą gabalą ir... irgi toksai lietuviškai pakilėtas po vakar Tado Blindos filmo pasižiūrėjimą ir iš tikrųjų vat, prieš laidą sakiau Aivarui teko bendrauti vakar ir su kriminalinės policijos pareigūnais, kurie šventė savo profesinį šventę ir paminėjo, kad na, klausosi viskas, okay, bet sako, kuo tikėti? Ar mokykloje, kuo dėsto istorija, ar čia? Tai manau, kad kiekvieno reikalas, ar ne, kuo tikėti? Aš kaip visą laiką sakau, jeigu yra viena teisinga nuomonė, tai mes susidurėme su diktatūra, mes susidurėm dažniausiai su melu ir su, kaip pasakykime, iškreipta tikrovė. Jeigu yra viena teisinga nuomonė, kas dažniau, tai mes susidurėm su politikų įprogramuota ir norima, kad žmonės tikėtų tikrovę, kuri dažniausiai yra nekas kita kaip religija. Tai vat, mūsų mokino vienos religijos, ir jeigu tai yra vienintelė teisinga nuomonė, tai yra, mes susidurėm su religinė tikrovė, kas netgi lotynų kalboj religare, yra tai, kas ištraukta iš pragaro, iš garų, reli ir gare. Tai yra, kas su pavidalinta senaja truskų kalba čia. Tai iš esmės, taip, mes susidurėm su pragaru, jeigu yra viena teisinga nuomonė. Mažų mažiausiai yra trys teisingos nuomonės. Jeigu nėra mažų mažiausiai trijų teisingų nuomonė, tada tu tiesiogiai sėdi pragare. Ir jeigu tu manai, kad tik tai tavo, tai šiuo atveju aš nemanau, kad mano nuomonė teisinga. Bet kokia atveju, žmonės atkreipia dėmesį, vadinasi įdomu ir na. Taip, tai yra iš esmės, kas mes susidurėm su ta tikrove, kurioje žmonės buvo patalpinti. Ir ta žiauri tikrove kūrė tą žiaurį pakankamai nesuprantamą gyvenimą. Religinių gyvenimą, tokį pragarių gyvenimą. Ir dabar, kai yra galimybė, sakykime, turėti tris nuomonės ir visos teisingos žmonės šiek tiek ir pasimetė. Ir tas labai iš tikrųjų džiugina. Džiugina, kad pagaliau mes turime galimybę turėti tris teisingas nuomonės. Bet kai mes prieisim prie mūsų senosios pasaulėžiūros, čia dabar sekanti laida vat, bus apie greičiausiai aukso ordą. Trečia bus po šitos laidos apie kryžiuočius ir vat, jau dar vėliau bus į lapkričio pabaigą, tai mes jau tada girdėsim apie mūsų senąją pasaulėžiūrą. Ir ten, pavyzdžiui, pats yra toksai ženklas senąją kalbą, triskelė vadinasi, trikelė. Pasakose visur yra trys keliai. Ir čia ir yra tas mokymas apie tas trys nuomonės teisingas netgi. Mažų mažiausiai turi būti trys nuomonės. Ir jos visos trys teisingos, ir jos visos trys nuveda tam tikrą linkmę. Jeigu tu eisi tik tai vieną linkmę ir vieną pasirinkimą turėsi, tai dažniausiai tai yra ne tavo padarytas, o kitų tau įprogramuotas ėjimas, kurį tu turi padaryti, nori ar nenori. Ir dažniausiai tai yra ne ta tikrovė, kurios tu nori. Ir todėl mes laidas pavadinam irgi savotiškai žiauri tikrovė, nes mus mokino, kad yra vienas ir vienintelis teisingas kelias. Iš pradžių katalikų bažnyčia mokino šitą su inkvizicija kartu, nes jeigu netikėdavo inkvizicija, nužudydavo, katalikai savo devams paukodavo žmonės, dėl neteisingai, jiems lyg tai nesupra. Po to komunizmą statėm, ten irgi KGB, MGB ir kitos struktūros padėdavo. Geriausia atveju, jo, nes šiaip dar ir nušaudavo prieš tai didžiąją dalį. Tai iš tikrųjų mes turime grįžti prie tų šaknų, kur mus nukirto, kur mus padarė rastu, kitose rastu, kitam statinį, svetimą mums. Mano supratimu, mes turime grįžti prie tų esminių dalykų. Ir vienas iš tikrųjų baisiausių dalykų galbūt netgi yra kalba. Aš dabar pasižiūriu, pradėm nuo ministerijos, kuri lietuvių kalba verčias tarnybą. Ir baigiant mažaisiais valdininkais, kurie lietuviškai ministrais, kurie tarnavo, tai vėl skamba. Tiesiog matom, kaip yra kalba tiesiog naikinama, tiesiog
įvedama anglų kalba kažkokia. Tai kaip buvo sovietmečio arba Muravjovo laikais 1863-aisiais, mes susidurėm vėl su to reiškiniu Lietuvoj, kur jeigu jūs nesuvoksite, kad lietuvių kalba yra pagrindas lietuvių tautos, lietuvių mąstysenos ir to, sakykime, kažkokio tapatumo, tai įgyja anglišką mentalitetą, mes pasidarome kažkokią tai vergų masę, kuri nebesupranta, ką kalba, nes jeigu aš paklausiu, kiek supranta klausytojų angliškai, pasakytų gerų geriausiu atveju, 10% supranta tik tai Lietuvoj. Vadinasi, 90%, kaip aš atminėjau, ministerija, gražus angliškas žodis į lietuvių kalbą, tarnyba. Ir kai pasižiūrė vis daugiau tų angliškų žodžių, stengiasi vedinėti, sėdi tokie apkvaitę, nesuprantantis, ką ten veikia ir ką didina. Skamba gražiai galbūt. Jo, dėl to, kad skamba gražiai, o kad galva ten iš tikrųjų tušia skamba, tai niekas apie tai net nesusimasta. Ir tai va tiesiog irgi, jeigu jie nesuvoks, tai irgi laiko klausimas, kada tos ministrus pakeis tie, kurie supranta, kas tai yra ministras, nes tie ministrai nesupranta, kas yra ministras. Aivrai, kas šiandien kokia tema yra apie tai mes tai mes einam toliau link, mes esam toliau Lietuvos imperijos laikotarpyje ir mes pabaigiam apie 1321-25 metus, kuomet susikūrė tasai lenkiškas serialis, kurį lenkai šiandien su pasididžiavimu naudoja kaip savo ženklą, nežiūrint tai, kad buvo lietuviams padovanotas Gedimino dukros Aldonos už Vladislavo sūnaus Kazimiero ištekant progą, paleidžiant 24 maždaug tūkstančius lenkų belaisvių, gražinant atgal į Lenkiją. Ir va tai buvo ir išliko kaip lenkų valstybės pasididžiavimas tas serialis, kurį mes lietuviai jiems ir suteikė, nežiūrint, kad ir valdovai buvo. Tai kaip pasakyti, paaugliai išdykę pamiršo savo tėvus. Tai aš čia kalbu apie tos slavus, ar ne? Ir vat mes būtent prieinam prie to laikotarpio, galbūt kada nors prieisim bendrai prie Piastų dinastijos netgi susikūrimo, bet tai čia bus jau po naujų metų. Nes pats Piastų dinastija Lenkų įkūrėjai yra lietuviškas Piesta. Iš Piestos kilęs pats pavadinimas ir tai yra tiesiog religiniai pabėgėliai iš ortodoksiškos Lietuvos Sarmatijos dalies į katalikiškąją Sarmatijos, į Šventąją Romos imperiją. Ir tai yra Piestai tie patys tik tai tie, kad jų religija skyrėsi ir taip pat ir atsirado Lenkija. Tai čia bus po naujų metų tos laidos, kur iš esmės kalbėsim apie valstybių susidarymą bendrai Europoje ir tą šiuolaikinį žemėlapį, kuris buvo iš esmės plečiantis dviem imperijom. Šventosios Romos su centru Vatikane ir Šventosios Romos numeris 2, tai yra rytų, ar ne, su centru Konstantinopolyje. Tai vat mes turime tų dviejų religinių sektantinių valstybių pasekojų suformuotą nūdienos Europos žemėlą ir tą patį konfliktą, kurį tos dvi valstybės pasėjo žmonių sąmonė, iki šiol šitas konfliktas ir gyvena. Ir dėl to jiems reikia, kad tu nebesuprastum nei tu ką kalbi, galva skambėtų kaip tuščias varpas, kas yra akivaizdu pažiūrėjusi, net dabar Europos Sąjungoje renkasi galvoja, kur tie pinigai dingo. O visi gyventojai toliau moka. Ir kol jie to nesupras, tai jau bus verti, kad turėtų tokią valdžią, taip sakant. Bet grįžkime prie to laikmečio, kur, kaip aš minėjau, tuo metu buvo gerųjų žmonių taryba, čia jau mūsų kalbininkai taip išvertė tą vokišką, bet tai buvo tinkamųjų žmonių taryba ir maždaug 40 žmonių rinkdavo tą valdovą. Iš 40 nebuvo taip, kad tai būdavo dažniausiai net paveldėjimas. Paveldėjimas būdavo, jeigu jis būdavo tinkamas, jį patvirtindavo arba nepatvirtindavo. Ir imdavo kitą tinkamai. Nes tai buvo tiesiog kovų su Šventąja Romos imperija metas. Ir Gediminas būdamas senosios mūsų, aš ją vadinu, sarmatiškosios pasaulėžiūros, nes tai yra istorinis terminas, skirtingai, kaip aš minėjau, to laikotarpį istorinis terminas, jeigu kalbėsim apie 14 amžių, apie kurį mes ir kalbam, nes tokio žodžio baltai tada tiesiog nebuvo ir nieks jie nevartojo, tada vartodavo baltą turbūt tik tuomet, kai tu numirdavai. Baltas numirėlis arba baltas sniegas. Tai buvo tik tam tikras gamtinis reiškinys, sakykime, bet ne veiksmas kažkoks tai, kuris apibrėždavo esmę kažkokią tai, kuri suliedavo, sujungdavo pačią valstybės tam tikram tikslui. Taigi, ta tinkamųjų, geriausiai, greičiausiai turbūt žinovų tą tarybą ir patvirtindavo. Ir šiuo atveju
tai buvo pakankamai senas valdymo būdas, apie kurį galbūt čia plačiai nekalbėsiu, nes reikia pereiti prie to, kad 1321 metais mes matom Gedimino laiškose jau visur, ten iki nuo 24 metų, 1324 iki pat jo mirties, 1341, mes matome, kad visur Gediminas yra įvardinamas, jis tiek pat savai įvardindavo, tiek jį įvardindavo iš Vatikano kaip karalium, jo nepamirškim, ne Mindaugas tik tai, bet ir Gediminas yra ne šiaip savo, o karalius. Ir tą mes pamirštame ir gėda, sakau, čia va tie, kurie skam, galva kaip varpas, kur sėdi ten tose tarnybose, ministerijose angliškai. Tai taip, pas jų taip ir atrodo jiems, nes jie nuo tikrovės ant tiek atitrūkė yra. Tai šiuo atveju Gediminas įvardino tiek save, tiek Vatikanas jį įvardino kaip daugelio rusų karalių. Arba tiesiog Lietuvos ir Rusijos ir Žemgalos karalius, jeigu jis pasirašinėdavo. Reks, tai šiuo atveju tai ir caras, ir dar kažkas. Ir vat kalbėsim šiandien apie tą įvykį, kuris padarė Gediminą visos Rusijos caru, kur yra fenomenalus dalykas. Iš tikrųjų, bijo istorikai jo, aš nežinau, kodėl tyrinėti. Tiksliau žinau, kodėl, nes tu susiduri su senaja pasaulėžiūra, kuri gan priešinga buvo tai sektantiškai tuo metu, aš kalbu apie tą metą laikotarpį, sektantišką krikščionybę, kur savo devams aukojo žmonės, visus. Ne tai, kad vieną kitą, bet visus. Tai šiuo atveju Gediminas buvo patvirtintas Rusijos caru. Yra tom, kad jisai nebuvo pravoslavas, tom, kad jis buvo senojo ir mūsų tikėjimo išpažinėjęs, kas matoma kaip ir jo palaidojimo papročiuose ir visuose laiškuose, kurisai būtent įsivardina kaip gynėja senojo tikėjimo, mūsiškojo to. Tai šiuo atveju yra iš tikrųjų išskirtinis dalykas ir o tos aplinkybės, kurios privertė Rusiją pripažinti Gediminą savo caru ir iš esmės to būdu buvo pašalinta senoji Riurikaičių dinastija, senasis tas Riurikaičių valdovų tiltas Gediminaičiais, kurie taip pat yra Riurikaičiai. Yra būtent ir Penės mūšis, apie kurį šiandien ir pakalbėsim ir apie aplinkybės, priežastis, kodėl jis įvyko ir kaip tai įtakojo, kad Lietuva po šito tapo iš esmės jau tiesiogiai galime įvardinti imperiją, nes tai jų apjungia daug valstybių, daug tautų ir daug religijų, kurios tarpusavį sugyveno. Mes susiduriam su imperija, ko vėl bijo istorikai visi pripažinti, nes finansavimą nutrauks tam tikros struktūros. Kadangi aš esu nepriklausomas istorijos tyrėjas, tai šito nebijau pasakyti, nes man finansavimo tos su vėjai skambančiai galvoj nenutrauks. Bet iš tikrųjų, ar mes neturėtume didžiuotis, na, imperija buvom ar ne, o čia ne tai, kad bijom. Dabar, bet... Erikai, žiūrėk, tu turi gyvenimą, tu nugyvenai kažkiek metų ir dabar tavo gyvenime staiga kažkas pradėtų ryškinti pačius nelaimingiausius, pačius nekingiausius dalykus tavo gyvenime. Kas su tavim pradėtų vykti? Tu pradėtumė žiūrėti, kada tau nesisekia, kada pačias blogiausias tavo psichologinės, dvasinės būsenas išryškinamos. Ir tu jie šventi. Ir tu jomis turi priverstas būti džiaugti. Be abejo, tu pasidarytumėj per tam tikrą laiką su sutrikusiu elgesiu, sakykime, kažkokiu. Nu, jeigu elgesys nesutriktų, nuotaika tikrai sutriktų. Tai šiuo atveju mūsų valstybėje, valstybiniam lygyje yra daroma, kad sutriktų visų elgesys. Švenčiant tas šventes, kurios žemina, išryškinant tos įvykius, kurie žemina, imant tos istorikus ir finansuojant, kurie žemina iš esmės visą tai, kad tiesiog būtų ištrinta reiškinys toks kaip Lietuva iš bendrai kaip iš tikrovės ir liktų tik istorijos vadovėliuose. Ir tam yra skiriamas milžiniškas finansavimas ir tai yra trečių šalių finansavimas skiriamas Lietuvoje. Ir pradedant Seimu, baigiant tais mažiausiamis ministerijomis, savivaldybėmis ir dar kažkom, tai jie šitam dalyvauja visi. Tai, kad sąmoningumo, iš esmės, jokio šitai valstybei, nes išryškintos datos, kurios tave žemina ir pagal tai, ko kaip tu šventi, kokias datas pasirenki skaičius, tai ir galim pamatyti, ar
ar tu esi sunaikintas, užlugdytas, ar tu, pavyzdžiui, jeigu pradėsi švęsti tik tas datas, kurios tave pakelia, kurios tave įkvepia, tik tai aptarinėsi tos įvykis, kurie kokybiškai įtakoja geresnį gyvenimą, ne blogesnį. Šiuo atveju, kaip aš minėjau, mes švenčiam, kurie įtakoja blogesnį gyvenimą mūsų. Tiek kokybiškai, tiek visais kitais parametrais. Rodikliais. Tai šiuo atveju, va čia ir yra ta bėda, kad turėtume mes didžiuotis, turėtų mūsų valstybiniam lygyje, pradedant prezidentūrą, kuri lietuviškai išsiverčia kaip pirmininkas, blogiausia atveju, kaip aš minėjau, galėtų išversti karalienę arba į kunigaikštį lietuviškai, o ne į anglišką prezidium ar panašiai. Tai nuo šitų vietų pradedant turėtų peržiūrėti ir suprasti, kas iš tikrųjų vyksta ir kodėl toks reiškinys kaip Lietuva, jisai 50 metų bėgė, jau sudėliota taip, kad jis turėtų išnykti. Čia labai paprasta yra, pašalink šaknis, nukirsk ir pasakyk, kad tu nieko neturi. Ir tada tu pradėsi ieškoti ir tau pasakys, o Vatikane viskas, o Briuselyje viskas, o kokiam... Pekinė viskas ir panašiai. Ir tu būsi priverstas tikėti, nes tavo tavyje išryškintos tik tai tavo pačios nesėkmingiausios datos. Ir tai yra neįgalios valstybės, neįgalios tautos ir neturim bijot pripažinti. Alkoholikas pradeda sveikti tada, kai jis prisipažįsta, kad jis yra alkoholikas, kad jis yra neįgalus. Tai taip mūsų prezidentūra turėtų prisipažinti, kad jinai yra neįgali. Mūsų tarnai, ministrai lietuviškai, ar angliškai čia, turėtų prisipažinti, kad jie yra taip pat neįgalus. Ir tada, kai tu apibrėži, kur ta tavo negalia, tu gali pradėti tai keisti tą aplinką. Bet visų pirma, tu turi tai pripažinti ir neįsivaizdinti kažkom, tai kad tu viską jau žinai, viską supranti. Tai šiuo atveju, kaip aš minėjau, trys nuomonės irgi yra teisingos. Mano nuomonė gali būti klaidinga netgi ir šito atveju. Todėl, kad trys nuomonės tik tai bus teisingos. Ir šiuo atveju grįžkime vėl prie Gedimino, prie tų skaičių, prie datų, kurios aš kaip tik ir nagrinėjau, kurios kokybiškai įtakojo, sakykime, dvasiškai įtakojo, kad mūsų valstybė kilo kaip ant mėlių. Mūsų žmonės buvo kaip šiai dienai palyginus su tai žmonėm, tai čia šios dienos ufonautai prie sudužusios klaidžiusios lėkšties gerintis adekoloną. Yra maždaug taip pasižiūrėjus, nes iš tikrųjų kokia valstybė buvo sukurta su kokiu gerbuviu ir kokia valstybė mes šiai dienai su kokiu gerbuviu turim, tai yra. Tai va, iš istorijos mes turime mokintis ir istorija yra būtent ta dalis, kuri... Mes turėtumėm atrasti tai, kas mus įkvėpia, o ne tai, kas užima kvapą ir tu po to įkvėp negali ir nusibaigi nebeįkvėpęs. Tai grįžtu prie Gedimino, kuris valdo Rusijos žemės ir kuris buvo išrinktas caru. Netgi ortodoksiškoje, pravoslaviškoje Rusijoje buvo išrinktas ir tas faktas yra netyrinėtas iš esmės, jisai yra kaip faktas tiesiog paminėtas daugelyje dokumentų, bet jis yra netyrinėjamas. Gediminas Lietuvos, Rusijos ir dar Žemgalos valdovas, karalius. Čia lotynų kalboje rex šiuo atveju. Buvo... Rusija, ta dabartinė žodis Kievo Rusė, apie ją galbūt irgi kada nors pakalbėsim vėliau, bet Kievo Rusės nebuvo tuo metu. Kievo Rusė kaip reiškinys atsiranda tik tai apie 19 amžiaus pradžią. Tai yra istorinis terminas nuo 19 amžiaus, nuo 1800 iki 1800 Kievo Rusės iš esmės nebuvo. Tai buvo tiesiog Rusija su sostinė Kievu. Rusija, tai kai mes kalbam apie Rusiją, mes turim įsisąmonėti, kad tam laikotarpį mes kalbam ne apie Kievo Rusą, bet kalbam apie Rusiją su sostinė Kievu. Nes iš Kievo ir prasidėjo visa Rusija. O jau čia, kai caras, kai Moskovija arba Tatarstanas dar kitaip pabandė perimti visą tą iniciatyvą, aš čia pirmosiose laidose apie tai kalbėjau, tai taip ir gavos iš... tikrosios Rusijos akraina, o iš Tatarstano sąjungininko, Aukso ordo sąjungininko gavosi Rusija, nes bet tai jau buvo praėjusiose laidose. Tai šiuo atveju mes kalbam apie Rusiją su sostinė Kievu. Ir mes matome
dabar aš grįšiu prie to, kad netgi Riuriko dinastija, Riuriko pats pavadinimas, kur čia bus apie 10 amžiaus pradžią, 10 amžiaus vidurį, tai yra 900 metai grubiai gali būti, 800 pabaiga, 900 metų pradžia, buvo sukurta Rusija kaip reiškinys, kur mes matome, kad ją įkūrė Riurikas. Riurikas pats žodis yra prūsiškos kilmės. Ru ir riks. Rusų rykis. Kas tie rusai ir rusienai, tai čia dar atskira, bet kas rykis prūsų kalboje labai aiškiai. Tai yra lietuviško kunigaikštis karvedys atitikmuo. Tai jinai buvo net iš esmės įkurta iš Prūsijos ta valstybė, kurią mes įsivaizduojam kaip Kijevo Rusija. Tai vat, tuo metu Rusijos, o sostinė Kijevo buvo kaip reiškinys įkurtas iš Prūsijos. Net patys žodžiai, kurie patys archeologiniai radiniai Kijeve tuo metu randami 9-8 amžiaus, yra prūsiškos visi kilmės. Ir vėl apie tai yra bijoma kalbėti, kad Rusija buvo sukurta, aš kaip vadinu, iš sarmatiškų žemių, o ne mokslinis terminas, bet šiai dienai tapęs mokslinių terminų yra baltai. Tai yra iš tų baltiškų, kaip aš minu, tai yra vėl vokiečių geopolitikos išvestinis žodis, o istorinis jis yra sarmatai, tai buvo sarmatų sukurta valstybė ir jinai buvo sukurta būtent iš Prūsijos išeivių. Taigi, tas ryšys buvo tam tikras šitų žemių, šitų žmonių tarpusavę, tarp Rusijos ir tarp Lietuvos, tarp Rusijos ir tarp Prūsijos. Prūsija jau tuo metu buvo pilnai okupuota, didžioji dalis gyventojų buvo išžudyta katalikų sektantų vienuolių, kryžiuočių vardu žinoma, ir vienintelis tas armatiškas, tai pavadinkime lotiniškai pagoniškas lopšys išliko Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Ir ta Lietuvos didžioji kunigaikštystė įjungia atgal Rusiją į savo sudėtį. Įjungia atgal, kuri trumpą laiką buvo graikų prižiūrima. Ir to graikų, sakykime, iniciatyva, graikų priežiūro perėmė aukso ordą, mongolai. Ir dabar aš papasakosiu, kaip baigėsi mongolų aukso ordos dominavimas Rusijos žemėse su sostine Kijevu. Pavasarį 1321 metų su visa galybė Gediminas apgula Ovručio pilį, tai čia Baltarusija, Ukraina maždaug pakraštys, Baltarusijos pradžia Ukrainos dabartinės, priklausančią didžiajam gudų kunigaikščiui arba carui Svetoslavui. Užėmęs ją apgula Žitimoro pilį, Žitimorui pasidavus, Gediminas patraukė į Kijevą. Prie Pernės upelio Svetoslavas, Olegas Pereslavlio kunigaikštis, Romanas Briansko kunigaikštis, Levas Lutsko kunigaikštis mėgina netikėtai užklupti Gedimino stovyklą. Ir čia yra iš Simono Daukanto, aš vėl paimsiu, iš mūsų istorijos tėvo pradininko, iš to, kuris labai vertinimas Lietuvoje, nes šiai dienai jis ant 100 litų yra. Prieš mūšį savo kariams Gediminas sako uždegančius žodžius, ir dabar aš to žodžius paminėsiu, kad laikas susigražinti prabočių skitų sarmatų kraštą. Tai yra Gedimino žodžiai, pagal Simono Daukantą, kad laikas susigražinti mūsų protėvių skitų ir sarmatų kraštą. Pusdami kovos trimitus, lietuviai puola gudus, mūšės baigėsi apie naktį. Iš jo pabėga Svetoslavas ir Romanas. Likę gudai žuvo. Auštant Kijevą su 400 tūkstančių tuo metu gyveno, apie pusę milijono gyveno. Tai maždaug didesnis gerokai už Kauną ir trupučiuką mažesnis už Vilnių miestą. Su 400 tūkstančių gyventojų pasiduoda Gediminui. Gediminas išrenkamas Kijevo monarchų, tai automatiškai, kadangi Kijevas buvo Rusijos sostinė, tai tapo ir Rusijos valdovu. Nekeisdami vietinių papročių, Kijevo valdytojai Gediminas paskiria Alšėnų kunigaikštį Mindaugą, nes jis buvo priėmęs gudų tikėjimą. Tai yra Gediminas karūnuojamas, bet valdytojai paskiria vieną iš alšėniškių kunigaikščių, kuris buvo tuo metu pravoslavas, kad jie užimamos Belgorodo, Sleporovrodžio, Kanevo, Čerkaso pilis, jose paliekamos lietuvių įgalos. Gediminas įsiveržęs į Severiją, užima Pereslevlio, Briansko žemę su sostinėm. Dviejų metų bėgė, nuo 1321 metų, Gediminas
tampa visos Gudijos valdovu arba karalium. Tos Gudijos be Tatarstano, kuris tuo metu buvo Vladimiras Uzdalės, kunigaikštystė Tverės. Tokia gudų monarchija su pabaiga. Po 500 metų pertraukos, tai 500 metų pertrauka, tai yra nuo maždaug Riuriko Rusų Rikio laikų, iki Gedimino laikų buvo praėję grubiai apie 500 metų. Ji vėl atitenka sarmatams. Išbūdama jų valdžioj daugiau nei 300 metų. Dabar, kiek Rusija valdė, nu, tą Moskoviją, pavadinkim Lietuvą. Ar esi skaičiavęs kada, Erikai? Dabar skaičiuojam mintys, 1300, jeigu ar ne 1600, jis baigėsi, kaip sakai, ne, 300 metų. Mūsų jeigu... buvo 1000 grubiai 794. Tai yra grubiai 1800 metais yra mūsų valstybė integruojama į Moskoviją. Tai grubiai ir išsivadojama apie 1918, taip grubiai, ar ne? Ir po to 40 metų pertraukas ir vėl čia visiškai neseniai prieš 20 metų vėl išsivadojam, aš nežinau, ar išsivadojam, kai čia pavadinsim. Tai išeinam, sakykime, iš politinės sudėties, tai grubiai kažkur gavosi apie 200 metų. Apie 200. Grubiai gavosi, kad mes buvome įjungti į Moskoviją apie 200 metų. Bet jeigu paimsime nuo Gedimino laikotarpio, kiek buvo Rusija įjungta į Lietuvą, mes gausim 300 metų laikotarpį. Ar tiesiog, vat, jūs įsivaizduojat, 300 metų lietuviai valdo Rusiją. Sarmatai, jeigu taip aš pakalbėsiu, trupučiuką platesnėje prasme sarmatas. Ir 200 metų, tai iš esmės, jo, vėl yra labai įdomus faktas, kad 300 metų iš esmės kūrė tą rusiškąją kultūrą lietuviai. Ir, paskui atvirkščiai gavosi. O po to jau iš esmės vėl. Ir, sakau, tų dviejų valstybių labai sudėtingai įsivaizduoti atskirą gyvenimą. Tie kultūriniai, tie intelektualiniai. Ir va čia, kaip aš jau visose laidose minčiai, yra ta paslaptinga Rusijos dvasios dalis, kurie bijo pripažinti 300 metų Lietuvos ir 200 metų Moskovijos. Ir tik tai tos 300 ir 200 metų sudėjus, visa Rusija gauna atsakymą, kas jie yra. Ir todėl Lietuva neturi išnykti nuo žemėlapio, nes jeigu jie negaus, jie kaip bepročiai toliau braškysis. Nes tai yra ta slaptinga Rusijos dvasia, kurie jie bando paneigti 300 metų Lietuvos juose. Kaip taip įmanoma, ar ne? Jo, ir o ta Vladimiros Uzdalės kunigaikštystė, tai dar aukso ordos kažkokio tai paveldo, kuris irgi yra faktas, irgi grubiai apie 300 metų laikotarpis. Tai va, trys dalis, jeigu nori suprasti, kas Rusijos dalį, turi imti kaip faktą 300 metų Lietuvos, 300 metų mongolų, ir tada mes suvoksime, kas tai iš tikrųjų yra ta paslaptingoji ruso dvasia. Be šitų dviejų faktų, kurios irgi stengiasi iš vadovėlių tiek rusams, tiek lietuviams, tiek kitiems išmesti, yra sunkiai įmanoma išgyventi be konflikto, be karinio konflikto, kuris, kaip matome, šitoj daly visą laiką ir yra. Taip, mes einam prie, pamažu prie tų giluminių dalykų, kur aš tikiu, kad konfliktas rytų Europai bus pašalintas ir nebus karo. Aš tikiu tom. Aivar, jeigu nieko prieš, gal trumpą pertraukėlę ir grįšim po keletos minučių vėl į eterį.
stotis Pulsas. Žiauri tikrovė. Taigi toliau atryje žiauri tikrovė ir toliau tęsiam pokalbį apie istorijos vingius. Aivaras Lelyka toliau. Jo, tai dabar grįžtam greitai prie pačio esminio dalyko. Po Irpenės mūšio, po to, kai Gediminas buvo patvirtintas Rusijos caru, grįžta namo Gediminas atgal į Lietuvą. Lietuva tuo metu, pamirškim, Baltarusijoje nebuvo tokio reiškinio, buvo Lietuva tuo metu reiškinis, tai pakankamai iš esmės didelė valstybė. Ir grįžus Gediminui namo, Kernavėj buvo švenčiama pergalę šventę. Netoli Kernavės medžiodamas Gediminas randa smagę vietovę, kurioje kūrė trakus. Yra du padavimai. Vienas, kad Gediminas yra trakai, kitas, kad yra Kestutis. Bet tikėtina, kad greičiausiai galbūt Gediminas ten bus pridėjęs pirštas. Pirmuosius kažkokius tai. Kur įkūrė trakus nuo lietuviško žodžio patrakusiai, trakusiai ir tuo pačiu trakas, takas, išliko pas mus trumpiniai šito žodžio. Kur įsikūrė pats, kartą medžiodamis netoli didžiųjų Lietuvos kunigaikščių laidojimo vietos nuo Gerimanto laikų, Neries ir Vyliaus upių santokoje užmušė staurą užmiegą ir susapnuoja sapną su geležiniu vilku. Sapno prasme išaiškina šalia esančios bažnyčios, tai tuo metu žinyčia buvo, ne bažnyčia iš tikrųjų, vyriausiasis kunigas Lizdeika. Lizdeikis. Gediminas guolio vietoje, toj, kur susapnavo apie pilį, apie vilką, stato pilį, Tauro kalnas perkasamas taip, kad pilis ir perkūno bažnyčia tampa sala. Ir vieta sostiniai buvo patogi, nes būtent ji buvo valstybės iš esmės tokiam dalinai vidury, galim sakyti. Šiai dienos Vilnius yra Lietuvos pakraštys, tuo atveju buvo beveik vidurys. Ir pirkliai iš senovės pro čia plaukdavo į Baltijos jūrą. Ir iš čia į Rusiją, ir iš Rusijos į čia, ir iš, į Skandinaviją, ir kitur. Čia buvo status kalnas, kuriame buvo galima būtent ir pastatyti tą tvirtovę, pilį. Ir dabar grįžtam prie esminės dalyko, iš tikrųjų prie tikrovės. Visur yra kalbama, kad Vilnius tuo metu buvo laidojimo valdovų, Lietuvos didžiųjų kunigaikščių, Sarmatijos yra netgi pas Kojelevičiaus, Alberto Vijuko Kojelevičiaus parašyta originalė, pas mus ten blogai deversta tiesiog, bet originalą, kurį varčiau, yra parašyta senųjų Sarmatijos valdovų laidojimo vieta. Tai pats žodis Vilnius tiesiog įsėjusiu su žodį vėle, vėlinas, nes tai metas šiai dienai beje irgi vėliu ateina. Tai vėlė yra tai, kas numirė, tai, kas atsiskyrė, tai, kas tapo vėlėna, tai, kas tapo žeme. Ir tai buvo Vėlino šventykla. Ne per kūno, o Vėlino, nes tai buvo vėlių miestas, vėlių vieta. Tai buvo dvasinis tam tikras centras, kuriame būdavo atliekamos apeigas sudeginant valdovus Sarmatijos. Netgi tai vardina Albertas Vijukas Kojelevičius. Ir tas slėnis, kur šiai dienai Sereikiškių parkas yra vadinamas tas dar Šventaragio slėnis. Iš tikrųjų reikėtų tą Sereikiškės vėl nesuprantamą žodį atstatyti į Šventaragio slėnis ir ką mums reikalingi kažkokie, tai žodžiu, svetim žodžiai, nežiūrint, kad tai savo žodis, bet atstatyti tai, kas iš tikrųjų buvo ir parašyti, kad tai buvo senųjų Lietuvos valdojo laidimo slėnis karalių. Ir esmė dabar. Ta pasaka, tas padavimas, kuris spėjama, kad 16 Goštautų galbūt amžiuje buvo užrašytas Lietuvos kronikose ir panašiai, bet visose pasakose, visose padavimuose mes atrasime esmių esmę, į kurią niekas dėmesio neatkreipia. Bet šiandien atkreipsim į tai dėmesį. Tai yra akivaizdu Gediminas laksto paskui taurą, medžioja miegą, sapnuoja, susapnavo, nežino ką daryti, pas ką jis eina. Šiuo atveju, pas ką nuėjo Gediminas? Pas Lizdeiką ir klausia, klausyk, ką man čia daryti reikia dabar?
Ir žinys pasako, šitoje vietoje statysi miestą. Šitoje vietoje yra toks ir toks ženklas. Kas yra dabar aukštesnis? Na, šiaip pagal idėją, galbūt sektorėtų būti jau valdytuva, valdovas, ar ne? Nu, bet šiuo atveju. Bet šiuo atveju tai žinys, kuris nurodo, ką padaryti. Taip, nes tas, kuris nurodo, ką daryti, ir yra aukštesnis. Mes susidurėm su reiškiniu, kuriame mes matom. Valdovas, tai yra imperatorius, karalius, yra ne kas kita, kaip karinis valdovas, kuriam yra patikėti kariniai ūkės reikalai visi. Bet protinis valdymas tokiam valdovui nepatikimas. Jam patikima tik tai tam tikri dalykai, kurie nėra dvasinio lygio, pavadinkim taip, intelektualinio netgi lygio, kas liečia tą bendrą valstybės valdymą. Jam paaiškina ir pasako, ką turi daryti tie, kas iš tikrųjų yra tas aukščiausias luomas, kuris sanskrito kalba išliko kaip brahmanų arba pramanų luomas. Išmanų, išmanyti. Pramanyti yra netgi toks žodis, tai yra nuplanuoti senąją, pramanyti mūsų kalbą būtų tas planas. Tai matome, kad Lizdeika skiria netgi valdo iš esmės tą valdovą ir matome, kad Vilnius kaip po tokio dvasinio mėgojimo vieta valdovų sarmatijos paverčiama pasaulietiniu miestu. Mes matome, kad šitoj vietoj iš dvasinio miesto, iš dvasinės sarmatijos erdvės, buvusios sarmatijos, prie kurios mes pamažu eisim nuo šitos laidos, mes matome galimybę su galimybę apjungti dabartinės tas religijos, kurios tuo metu 14 amžiuje 1300 metais veržiasi visais pusėmis į Lietuvą. Veržiasi iš aukso ordos, veržiasi iš Romos imperijos, Šventosios Romos imperijos. Ir čia Gediminui yra pasakoma, ką jis turi pastatyti, ką jis turi padaryti ir koks tas miestas turi, kuris apjungs visas religijas. Ir todėl Gediminas laiškuose kalba apie tai, kad sukurs tokią taiką, apie kokią krikščionis net nesvajo ir jis tą padarė. Svarbiausia tai, kad Gediminas tai ir padarė. Sukūrė tokią taiką šitoje valstybėje, apie kurią krikščionis negalėjo pasvajoti ir negali pasvajoti net ir dabar. Todėl, kad krikščionybė, kaip aš jau minėjau, tai yra jiems netaikos, jiems meilės duok. O meilė mūsų kalboje beje tiesiogiai su vaikais surišta. O kadangi vaikų jie negali daryti didžioji dalis, tai ir eina tada žudo vaikus. Arba ištvirkavo. Tai, žodžiu, mes matome, kad šita vieta, dvasinis armatijos taškas, yra paverčiamas pasaulietinis ir yra keli vieni iš seniausių Vilniaus atpavaizdavimai iš 1480-1492 metų ir ten paveikslėlį pavaizduota pravoslavų bažnyčia Bogžyce, lenkiška katalikiška Bogžyce, yra pavaizduota islamiška Bogžyte, islamiška mečetė, yra pavaizduota man atrodo dar ir protestantiška Bogžyse, todėl kad jau 1492 metais husitų ir yra taip pat pavaizduotas stulpas, ant kurio stovi vėlinas. Tas, kuris įpratęs šventaragis, tai yra tas, kuris turi ragus. Ir kadangi vėlių gyvenimas buvo surištas su mėnuliu, išėjo ir mėnulio ragai. Ir daugelis dalykų, kurie surinktas tik su gamtos stebėjimu, ne su to, ką po to prisigėrė katalikai, įvardino kaip velnės su ragais. Vėlinas su ragais, tai buvo tik tai tie mėnulio ragai, kur buvo naudojami tam tikrom apeigom ir panašiai. Ir stovi tas vėlinas pavaizduotas, tai yra čia mes matome žinių luomas, iš esmės pasitraukia iš sarmatijos. Sarmatijos taškas, sakykime, tam tikro dvasinio reiškinio darinio, yra pabaiga Vilniaus įkūrimas, kuriame būtent tos naujosios modernėsios religijos ir buvo pabandytos apjungti, ką Vytautas su Jogaila nebesąmoningai tiesiog pabaigė. Pabaigė išžudydami, padėdami katalikų sektantams išžudyti vietinius gyventojus ir tą žinių pradėtą darbą, kuris buvo tam, kad būtų tokia taika, apie kurią krikščionių pasaulis negali ir negalės svajoti. Todėl, ten, kur krikščionybė, būtinai bus karas. Ten, kur komunizmas, būtinai bus karas. Ten, kur islamas, būtinai bus karas. Ten, kur judaizmas, būtinai bus karas. Todėl, kad istorija rodo, jie taikos nesiekia ir nesieks. Pamirškite apie tai. O senoji sarmatiško pasaulėžiūra, apie kurią Gediminas laiškuose ir buvo tai, kad apjungti. Ir čia mes kalbėsim apie tai, kad mūsuose savokos gėris ir blogis neegzistuoja. Blagai vėsti, čia ką blogai nuvesti, kaip aš jau minėjau, ne, yra gyvybė ir mirtis. Ir viskas yra matuojamas gyvybės kiekiu ir mirties kiekiu. Ir šiuo atveju
matome, Gedimino laikais įvyko didžiulės, taip pavadinkime, pasaulio žiūrinės, latiniškai religinės reformos, kuriuose, kurios akivaizdžiai matomos nuo Gedimino laikotarpio Lietuvos paveldę. Ir didžioji dalis žinių greičiausiai bus pasitraukę į pogrindį, taip sakykime, jau tuo metu, o galbūt netgi ir išvykę į Indiją. Ta galėsiu, todėl kad kalbėsim sekančiai laidoj apie aukso ordą, ir tai bus labai įdomus dalykas, kodėl galėjo būti išvykę į Indiją, todėl kad tai tiesiogiai mes turėjom ryšį su jie tuo metu. Aš kalbu apie Tibetą, konkrečiai netgi apie Tibetą. Taigi, čia tik prielaida, bet jeigu kažkas iš istorikų užsims ir ne šiaip savo vokiečiai 1937-1935 metais taip domėjosi Tibetų ryšiais su Europa. Ir kaip aš jau minėjau, vikingų laikais didžioji dalis mūsų damaskinio ginklo yra tiesiogiai importuota geležis iš Hudžerato provincijos, iš Afganistano atvežta metalas daryti damaskinio ginklus. Mes turėjom ekonominius ryšius su dabartinė Hudžerato provincija, kur ten vos ne 90% yra ta pati genoma kaip ir lietuvių gyventojų. Ir ten nuotraukos tų gyventojų, neatskirsit, žinokit, tokie pat kaip lietuviai. Baltistanas dar kitaip žinomas. Taip ir vadinas Baltistanas. Tai galbūt nuo sniego, nežinau, kuris ten ant kalnų yra. Taigi, sarmatų žiniai patikėjo Gediminui tos valstybės valdymą likimą, dalinai sudėliojo tam tikrus dalykus visose srityse, pradedant ūkiniais reikalais ir baigiant pasaulio žiūriniais. Ir čia yra viena dar iš didžiųjų mislių, kurią paliksiu klausytojams, kada nors galbūt kas klausysis, gerai perklausi dar kartą šitą laiką ir iš naujo permastyti viską. Taigi, Lietuvos kunigaikštystė tapo imperija, būtent nuo 1321 metų ir Irpenės mūšio priežastimi galime laikyti. Taip pat turbūt mūsų jau tų žiniųjų, tų dvasininkų, už kurių vienas yra išlikus vardas tikrai, tai yra Lizdeika, kuris buvo Vėlino šventykloje, vienas turbūt greičiausiai iš vyriausiųjų žinių. 1317 metais Naugarduke buvo įkurta Lietuvos stačiatikių metropolija, kurios reikėjo norint įtvirtinti visos Lietuvos didžiųjų kunigaikščių laimėjimus Rusijai. Tai buvo atskira Lietuvos didžiosios kunigaikštystės metropolija, patvirtinta be abejo Bizantijos imperijai, tuo metu dar buvusiai Konstantinopolėje, būtent Naugarduke. Ir tik sukūrusi galingą imperiją, vat, buvo prielaidos tam tikros sudarytos jau imperijai. Buvo galima atlaikyti visos Šventosios Romos imperijos spaudimą, kuris buvo nepaprastai žiaurus, aš po to paskaitysiu. Sekanti laida bus apie aukso ordą, bet dar sekanti bus apie kryžiočių ordą. Aš paskaitysiu, kas ten dėjasi, kad jūs suprastumėt, su kuo mes buvom, su kokiais krikščionių sektanto lygio skerdikai susidūrėm. Taigi, tik taip mes galėjom atsilaikyti prieš Šventąją Romos imperiją. Ir Gediminas padėjo, sakykime, karinius pagrindus tam, bet kaip strategas, ne kaip tiesioginis, netgi taip sakykime, mūšiuose jis dažnai net nedalyvaudo. Jis tiesiog strateguodavo taip, gal 4-5 mūšiuose tik tai Gediminas pats dalyvavo. Ir Penės mūšis nulėmė, kad Gediminas, kad mūsų žinių sukurta iš esmės politika, dvasinė politika, tas dvasinis centras toksai geopolitinis centras. Buvo pasekoj toj, kad Uzbekas iki to laiko mes buvom pakankamai geri sąjungininkai su aukso ordo, su mongolais. Mes buvom bendražygiai. Įdomiausia tai, kad dabar kryžiuočio ordino archyvais yra, skaitau, ir ten yra parašyta, kad 1348 berods Krokuvon įsiveržė ne aukso ordo su totoriais, bet lietuviai ir ją nusiaubė. Ir 1342 metais taip pat tenai, kur daug sudegina miestų ir panašiai, taip pat ne aukso ordo, o lietuviai. Tai yra vėl tas pats 1248 metai ir 42, tai čia tas, tą dar kalbėsim. Uzbekas, tuo metu aukso ordas iš Čingizidų linijos, pradėjo ordos islamizaciją. Apie 1313-1315 metus. Ko pasiekoj, jisai nebetiko nei pravoslavams,
nei kitiems, kurie tuo metu buvo sudaryta aukso orda. Iš irgi daug genčių, tai buvo irgi imperija apjungusi daug religijų, daug pasaulio, buvo tolerantiška, pakanti, sakykime, tom kitom religijom. Svarbu buvo ūkinis ir karinis bendras reikalas apjungtas. Tai uzbekas pradėjęs ordino islamizaciją ir be kito ko, jis pradėjo labai glaudžius santykius su Vatikanu per genujiečius. Iš esmės jis pradėjo proteguoti katalikų bažnyčią, toj pačioj ortodoksiškai Rusijai. Viena dalis, islamizacija Rusijos tuo metu, Rusijos aukso ordo sudėtyje ir katalikizacija per uzbeką, tai nebetiko nei pravoslavams, tai nebetiko nei, nei tiem, sakykim, sarmatams, lotiniškai pagonims. Tai, o jo prasidėjo nuo Bukharo, jisai tiesiog buvo supažintina su šeichu Yasavi, su sufijai, su sufijų mokslu ir tada tą islamą priėmė kaip reiškinį, kuris, kaip aš minėjau, kaip virusas, kaip ir krikščionybė, turi tik vieną teisingą nuomonę, kitos nuomonės tampa neteisingos, jiems taikos nebereikia, jiems reikia meilės, kurią jie pradeda visiems tada ir piršti. Taigi, Mongolija iki pat to laiko, iki uzbeko, Ozbeg, jeigu taip gimtąją kalbą, tai Oz ir Bek. Tai čia su turtingu žmogum surištas pavadinimas, su galingu žmogu. Tai buvo šamanistinė ir budistinė. Ir budizmas tai lamaizmas daugiau buvo. Tai yra tibetietiškas lamaizmas ir šamanizmas. Ir tai buvo aukso orda, buvo budistinė valstybė. Ir todėl aš su centru nepatikėsi Tibete. Lasoje. Tai yra dabartinis Dalai Lama yra ne kas kita kaip to meto dvasinis irgi aukso ordos valdovas, dvasinis kalbu. O uzbekas padarė, kad pašalino šamaninę senoje mongoliškoje pasaulėžiūrą ir pašalino budistinę, kurios labai panašios buvo į to metu mūsų pasaulėžiūrą. Ir va tada ir pradėjo palaikyti tas monoteistinės, vadinamas karinės, sektantiškas religijas, kur uzbekas automatiškai atrado bendrą santykį ir draugišką santykį su Vatikanu iš karto. Ir šiuo atveju mes matome 1315 metais prasidėjo islamizacija. Mes matome iš esmės, kad aukso orda nebe hanatas, galim pavadinti, tapo, o sultonatu tapo. Ir čia uzbekas padėjo pagrindus tam, kad 1317 metais Naugarduke, tai yra toj sarmatiškoj daly, dar neokupuotai nei Romos imperijos, nei islamiškojo sultonato, aukso ordo nuo tų metų tūkstantis tapo sultonatu, nebe hanatu. Liko vienintelė vieta, kurioje buvo išlaikytos senosios, tos, sakykime, senieji visos Europos lobiai. Dėl to ir mūsų kalba išsilaika kaip seniausia, nes mes nebuvom paliesti islamizacijos ir nebuvom paliesti christianizacijos, kuri iš esmės yra judoizacija. Prarandant savo gimtąją kalbą, kas vėl vyksta šiai dienai, jeigu pasižiūrėti. Tai va tokie, jeigu mąstantys žmonės klauso, tai tikrai suvoks, apie ką aš čia kalbu. Jeigu dar kartą perklausys laidą, dar geriau suprasit. Ir matome, kad Tverės ir Maskvos politika, kurios tuo metu buvo pagrindinės aukso ordos dalimis, Maskva ir Tverė. Ir Tverėje 1327 metais berods buvo sudegintas aukso ordos pasiuntinys, kuris būtent dėl islamizacijos atvyko. Ir būtent pamažu liktai ir suteikdamas laisvės, bet mongolai jau tapo didžiąją dalim islamo išpažinėjai. Ir tuo atveju būtent Tverės politika su nepriklausoma dar kažkokia tai ortodoksų kaip religijos centru buvo visiškai po to pasiuntinio sunaikinta, ką palaikė po to Algirdas, suvokdamas visas tas peripetijas, visus tos pynes ir vingius persipinimo tiek protė, tiek dvasiniam pasaulyje. Ir čia mes matome, Maskva Vladimiro Suzdalės tapo aukso ordos atraminių punktų, kur
net patį patriarchą patvirtindavo ordoje. Ir net ne Bizantijai. Bizantija be abejo būdavo priversta pripažinti tai. Ir va čia įvyksta tai, kad Lietuva sugėrė į save. Ir ortodoksija ta tikrąją ortodoksiją, ta tikrąją pravoslavų, taip sakykime, tą tikėjimą. Lygiai tas pats buvo ir su katalikų bažnyčia. Čia bėgo visi vadinamieji bogomilai ir kitokie katalikų bažnyčios nepripažinto tikėjimo arba persiokėjami žmonės. Nes Gediminas nutarė nereliginę valstybę kurti, o valstybę, kurioje būtų bendri ūkiniai ir kariniai tikslai apsaugant ir skleidžiant kiek įmanoma daugiau gyvybės, kas matosi iš jo laiškų. Aivarai, kaip be būtų gaila, turbūt apie aukso ordą jau kita laida, turėtume ir baigti eterį. Jo, Gediminas trumpai tik tai pasakysiu, dvi versijos yra. Viena, tai dažnai iš Maskovijos ateinant istorijos, kad tai yra arkliaganio sunus, kad tiesiog karališko arklidžių vado sunus tapo Lietuvos ir Rusijos imperatorium, tai čia yra Vladimiro sudalės mongoliškoji istorija, vėl nepamirškim. Ir kita dalis tai yra tai, kad Vytenis, tai buvo Vytenio Pukevoro brolis ir jisai perėmė. Dar trečia versija yra, kad jisai buvo paprastas vaikas, kuris prie Riogalo žaidė smėlį ir Vyteniui grįžtant iš Prusijos, jis pamatė, kaip jisai žaidžia su vaikais ir pasakė, šitas bus mano palikuonis. Na, bent jau taip. Susigirdėsime kitą penktadienį. Aukso ordą mūsų laukia. Dėkui tau. Sekantį kartą. Ačiū visiems. Susigirdėsime, kaip minėjau, kitą penktadienį. Geros jums likusios dienos. Gero ilgojo savaitgalio. Iki.